Nu ką, šiandien vakarinis video toksai jokingas, net pradėjau juoktis pati su viena su savim. Būtent šiandien buvo ta mūsų hipnozė apie energijas ir apie šviesas. Ir šiandien atėjo elektrikas pataisyti baseino, nes buvo iškrytusios šviesos. Ir pažiūrėkit, kokias Ir pažiūrėkit, kokie šviesytės pajungė su spalvytėm. Kas čia tarp spalvytės, nežinau. Bet sėdžiu ir jaukiuosi, sakau, šiandien nagrinėjom spalvytės. Tai yra energetinių kūnų išlipusi šaltinio ir kokia yra mūsų pradinė spalva. Nes norėjau būtent... Juokas, sakau, žinokit, juokas įmė, buvo tas baseinas jau čia kiek savaičių, niekas jau net netvarkė. Šiandien pasinagrinėjom spalvytės, žiūriu, Hebra sutvarkė baseino lembites. Tai va, tai ką norėjau dabar pasakyti tik tai, tokį dalyką dėl energijos ir dėl tų spalvų. Vadinasi, mes esame energetiniai kūnai. Energetiniai kūnai kaip pasireiškia? Tai yra vibracija per dažnius, ar ne? Ta energija visa. Ir aišku, per spalvą. Užtat ir yra ta chromoterapija, pavyzdžiui, ne spalvomis, nes mes reaguojam labai gerai į spalvas. Tai va. Tai mūsų tie energetiniai kūnai, eteriniai erdvėjai, jie išskiria dažnius, vibracijas, žemas arba aukštas, ar ne, ir paskui išskiria tas spalvas. Tai vat būtent apie tai ir eina kalba, kad mes esam energetiniai kūnai. Ir tie mūsų energetiniai kūnai, nes dabar fiziniai plotmėj mes turim tą tokį trijų dimensijų tą kūnelį, ar ne, Ir jisai, nu kaip pasireiškia, jūs patys žinot, mes patys žinom, kaip pasireiškia tas mūsų fizinis kūnas, ar ne? Bet vat mūsų energetiniai kūnai išėjus iš šaltinio, jie būtent turi tą vibraciją. Dažnių vibraciją, ar ne? Ir spalva. O spalva tai yra nuostabu tikrai šiandien. Hipnozėje, kai iššokam į šaltinį, išlendam iš jo ir panaikinam visą šitą nesąmonę, ką mum padarė, kaip mum pakeitė, iškreipė ir amnezavo mūsų būseną, ar ne, eterinio netgi kūno. Ir vat kas svarbiausia, įdomiausia, kad iš eterinio kūno viskas pereina į mūsų fizinį kūną. Tai va. Nu ką, o čia aš dar norėčiau labai visiems priminti. Nekišu aš savo minčių, bet iš patirties noriu visiems ir su visais pasidalinti. Darykit paskui kaip norit, kaip jūsų širdis nuspręs. Bet noriu patarti visiems, ar ne? Ypač tiems, kuriems jau yra virš 50, man 47, tai jau aš skaitau prie tų pačių, bet aš jau seniau pradėjau visą šitą darbą. Valyti fizinius kūnus, mėlėjai, jeigu nenorit, kad jūsų ištiktų insultai, visokie infarktai, visokie diabetai ir taip toliau, reikia jūsų fizinius kūnus valyti nuo parazitų ir dar kartą parazitų. Aš net nebežinau, ką čia smilkina, taip smalina smarkiai, kažką čia jau grilina, gal kokią auškytę papjovę. Tai vat suprantat, noriu pasakyti, kad būtina valyti mūsų kūnus nuo parazitų, ar ne? O čia kaimynai kažką tai smilkina. Nuo parazitų, tai va. Ir būtina save prisižiūrėti, savo fizinį kūną.
Ir noriu dar paminėti, kas yra, pavyzdžiui, vat būtent iš tos mokyklos, ką aš išmokau iš dr. Robert Morse, ne, detoksifikacijos mokyklos, tai jisai pasakė, kad žarnynas yra mūsų antras protas. Viskas, aš įsidėmėjau šitą labai gerai. Tai vadinasi, jeigu jūs valysit savo žarnyną, tai ir bus mažiau ligų, ar ne? Bus mažiau ligų, ar ne? Bus geresnis protas. Nes mes jau per hipnozę, per mūsų analizės, per metų experience, tai yra patirtį, supratom, kad netgi parazitai suformuoja savo pasąmonę. O ką reiškia, kai parazitai suformuoja savo pasąmonę? Tai reiškia, kad jie iš mūsų žarnyno gyvendami tenai, įjungia savo pasąmonę ir pradeda interferuoti su mūsų psichika. Aš nežinau, kaip pasakyti į lietuvių kalbą. Ką reiškia interferencija? Interferencija, kai kažkas įsiveržia į jūsų energetinį lauką. Tai ir yra interferentas. Nes faktiškai mes, kaip pavyzdžiui, kosminės būtybės, ar ne, mūsų lauke neturi būti nieko, išskyrus jūsų pačių. Aš kitais žodžiais nemoku išaiškinti. Bet vis pasikartoju mano video, gal kam nors nusibos, bet tai man nesvarbu. Svarbu, kad kažkam būtų naudo. Jeigu vienai bent jau sielai yra nauda, ir aš kartosiu tuos video. Tai vat, šitie interferentai, kai įsiveržia į jūsų energetinį lauką, tai jie ir daro visą šitą kenksmingumą jūsų visur. Ai, va, kur oška. Tai dar jos nepapjovai. A, Inga viską pastebė, žiūrėkit, oškite. Oška, oška tenai, oška. Nenoriu į dabar lipti į viršų, bet ten yra oškite. Varšiukė, peni, paskui jie turbūt pjaus. O, oška pastebėjau. Tai va, tai dabar ką norėjau pasakyti. Aha, vėl grįžtu, nu čia pas mane kaip visą laiką. Ekspromtas. Norėjau pasakyti, kad mūsų reikalas, kaip sielų, išsivalyti savo energetinį kevalą. Mes turim tokį kevalą apsaugą, ar ne? Tai va ta apsauga kevalas, okay, neturi turėti jokių pašalinių būtybių, ar ne? Jokių pašalinių būtybių, nes tai yra mūsų laukas, mūsų energetinis laukas, okay? Kurie pašalinį būtybę, tai tas pas, kaip kokie banditai įsiveržia, ne, pas mus, tai va. Va tokių dalykų neturėtų būti. Tai va dėl to ir mes hipnozėse juos šalinam, eliminuojam, išmetam. Va čia ir mūsų yra darbas. Ir tada susigražinam savo energiją, ar ne? Tai va, mėlyjei. Tai va, o parazitai yra tas pats. Parazitai lygiai tą pačią funkciją atlieka. Parazitai užgrobė mūsų, kaip pasakyti, tą žarnyną, paskui, kai pradeda aukti tenai, proliferuotis mūsų žarnynė, kas tada prasideda? Prasideda okupacija, tokiais žodžiais aš dabar pasakysiu, okupacija mūsų kūno. Ir tada pradeda užgošti mūsų netgi psichologą, mūsų pasąmonę. Įsijungia šitų bakterijų ir parazitų pasąmonė. Taigi aš visiems, ypatingai žmonės, kurie turėjo infarktus, insultus, jūs suprantat, kad infarktas, insultas tai yra sutirštėjęs kraujas. O kraujas sutirštėjęs dėl kokios priežasties? Todėl, kad yra parazitų. Tai mėlieji, tai reikia imtis darbo. Reikia imtis darbo su savim. Nu, tai reikia tuos parazitus šluoti ir tai nereiškia, kad vieną mėnesį pasivalėt, pagerėt ir viskas. Ne, pastoviai. Parazitai ateina per kokius šaltinius? Per gyvūnus, per bakterijas, per visokius sąsajas, ar ne, per kur valgot, kur einat, ką susitinkat ir taip toliau. Kai mūsų imuninė sistema nusilpsta ir nesugeba su jais susidoroti, kas tada gaunasi? Tada gaunasi, kad jie užima šitie blogieji parazitai, užima tuos geruosius parazitus, nes mes bakterijas, visokius virusiukus ir taip toliau, gerasis bakterijas mes turim savyje. Bet kai užgožia blogieji parazitai, tada su jais reikia jau agresyviai varyti iš kūno. Tai va.
Ir vėl kartą, ir dar kartą kartosiu. Dr. Robert Morse parazitinė formulė, Parasite M ir G traktas, kuris valo visą jūsų intestino žarnyną, labai gerai veikia. Viskas. Nieko aš nuo šito. Aš neturiu jokio uždarbo nuo šito. Jūs turite suprasti, kad aš jums duodu informaciją, kad jūs geriau jaustumėtės. Taip. Va tiek, mėlėjai, norėjau papasakoti šiandien. Nu, kaip visą laiką. Apie viską ir apskritai. Tai va. Nu ką, dar jums Afrikos džiunglės parodysiu. Ir ger jums vakaro iš Kongo. Ką tau iškite? Užkite daro, valgo kažką, aha, jis darbuojasi, vargščiukė, survivoris darbuojasi. Tai va, mėlėjai, gero vakaro.